Labas visiems, e, penktadienio vakaras, bet mintis visada, visada jos su mumis, idėjos, e, vizijos, svajonės, e, jos nesustabdomos ir e, niekada nestabdyti kėti jų savo galvoje, savo širdėje, bet šis video labai įdomus ir aš manau labai prasmingos e, visiems bus tiems, kurie siekia kažko nori kažko ir jam tenka pasirinkti partnerius, tenka pasirinkti bendraminčius, bendradarbiavusius kolegas. Mes dažnai renkiamės arba matuojame tokiu įdomiu labai keistu matu, kas norėtume, kad būtų šalia. Mes matuojame per džiaugsmą, mes matuojame per suko smagu. Tai yra absoliučiai netitinka realybės ir jūs niekur nenueisite. Tai irgi dar viena iš priežasčių, kodėl pyksta mes negalim. Eiti to gyvenimo keliu, aš kalbu ne tik tai apie porą, tai ir kolegos, draugai, partneriai, verslo partneriai, tai yra įvairių žmonės. Kodėl? Todėl, kad mes renkiamės neteisingai, mes renkiamės, kas fainas, malonus ir mane nudžiugins. Iš tikrųjų reikia rinkti, jeigu jūs norite toli nueiti, daug pasiekti. Mes visi norime to tokio pastavumo, stabilumo, visi norime. Reikia rinkti žmonės, su kuriais jūs kur kartu norite spręs problemos. Ir tai džiaugsmai savai meišku, kad bus fainai. Gal. Gal nebus, gal atskirai džiaugsitės. Bet su kuo jūs norėtumėte mes pręsti problemas? Štai jūs ieškote pagalbininkų problemų sprendėjo. Tai yra, vat, su jo šeidžiu įmušė. Labai gera patarlė, labai gera frazė. Tai vad ieškokite savo tų žmonių, su kuriais įsėtumėte mūšį. Tai yra jūs norite su jais pręsti problemas. Tai galime išplėsti labai plačiai, bet dabar vat, būtent toks suvakimas visiems, kas dabar mato šį video. Rinkitės, matokite būtent tokiu matu žmonės, su kuo aš norėčiau eiti mūšį, norėčiau eiti įkristi į problemas, presti problemas, įgyventi iššūkius, eiti į žygį, lipti į ankalną. Pamastykite apie tai. Gerą vakarą ir gerą penktadienį visiems. Iki.